Na kur tas senelis? Ėjome kartu pas ožiukus, pasveikinti juos su švente ir dingo. Tai ką aš dabar vienas darysiu? Bet ožiukai tai laukia manęs. O gal senelis išgirs ir ateis, susiras mus. O aš bėgu pasižiūrėti, kaip ožiukai mūsų miške gyvena. Palaukit manęs, mes tuoj grįšim. Sveiki, mėly ožiukai. Sveiki. Žinokit, keliavau aš su Kalėdų seneliu pas jus į svečius. Bet Kalėdų senelis dingo. Ir jis nešė jums dovanų. Sakėm, ateisim, pažaisim, pašoksim su jumis. Gražią šventę. Senelį mes matom ten urpoj. Bet gal Kalėdų senelis išgirs ir pats mūsų susiras. Mes turėsim... Kalėdų senelis ir va ten žaidimų kambarį ir keliukas. Mes lauksim kito senelio. O dabar pasiekim pasaką. Gal senelis tikrai išgirs apie jūsų gražią šeimyną. Kartą gyveno mama ožka su savo gražiais ožiukais, dukrytėmis ožkytėmis, sūneliais ožiukais. Juos matot, visus labai mylėjo, prižiūrėjo ir daug ko išmokė. Mama man pakuždėjo, kad ožiukus ruošė jau iš anksto Kalėdų šventei. Todėl ir dainelių mokė, ir šokių, ir eilėraštį net girdėjau, kad išmokė. Ar išmokė mamytė eilėraštį? Taip. Tai va dabar mes visi paklausykim dainelę apie eglutę. Atsistokim visi ožiukai. Labai
gražią eglutę. O dabar mama sakė, kad ir miške jūs kaip gyvenat, išmokė ir ratelį apie išėjo tėvelis į mišką. Taip? Na, tada vėl visi atsistokim. Atsistokime ir žygiuojam. Išėjo tėvelis į mišką, išėjo motinėlė į mišką. Išėjo tėvelis, išėjo motinėlė, išėjo visi vaikai į mišką. Išėjo tėvelis, išėjo motinėlė, išėjo visi vaikai į mišką. Pamatė tėvelis pelėdą, pamatė motinėlę pelėdą. Pamatė tėvelis, pamatė motinėlę, pamatė visi vaikai pelėdą. Pamatė tėvelis, pamatė motinėlę, pamatė visi vaikai pelėdą. Nušovė tėvelis pelėdą, nušovė motinėlę pelėdą. Nušovė tėvelis, nušovė motinėlę, nušovė visi vaikai pelėdą. Nušovė tėvelis, nušovė motinėlę, nušovė visi vaikai pelėdą. Nupešė tėvelis pelėdą, nupešė motinėlė pelėdą. Nupešė tėvelis, nupešė motinėlę, nupešė visi vaikai pelėdą. Nupešė tėvelis, nupešė motinėlę, nupešė visi vaikai pelėdą. Iškepė tėvelis pelėdą, iškepė motinėlė pelėdą. Iškepė tėvelis, iškepė motinėlė, iškepė visi vaikai pelėdą. Iškepė tėvelis, iškepė motinėlė, iškepė visi vaikai pelėdą. Suvalgė tėvelis pelėdą, suvalgė motinėlė pelėdą. Suvalgė tėvelis, suvalgė motinėlė, suvalgė visi vaikai pelėdą. Suvalgė tėvelis, suvalgė motinėlė, suvalgė visi vaikai pelėdą. Kaip gražu! O dar girdėjau, kad jūs mokat ančiukų šokį, gražų ratelį. Labai gražiai padainavai. O dabar ančiukų priimkime ožkytę į ratelį. Va. Ančiukų šokis labai smagus. Taip, patinka. Ar patinka ožiukam šokti ančiukų šokį? Taip, jūs labai gražiai, tačiau mokat šokti. O dabar visi kartu pašokam. Tušim.
ožiukams reikia maisto. Todėl mama ir sako ožiukams. Mano vaikeli, atidarykit. Išeinu. Išeinu, parnešti šiltą pienelį ir saldumą. Vilke, miške. Miške gyvena vilkas puikiai. Užsirakinkit. Susirakinkit durelius ir nieko neįsileiskite. Gerai. Kaip pavyzdžiui. Tai pareisiu sakysiu. Mylėti mano vaikeliai, atsidarykit dureles, atnešiau šiltą pienelį ir saldumą pyčių. Atsisveikino ožiukai su mama ožka. Išėjo mama parnešti. Ate, pasakykit ožiukai mama. Bet miške mama sakė, kad gyvena vilkas pilkas. Jis išgirdo, ką sako ožkytė ožiukams. Viską girdėjo, atėjo prie namelio, pasibeldė į dureles ir storu balsu sako. Mielieji mano ožkeliai, atėjo jūsų mamelė, atnešė šilto pienelio ir saldžių parkelių, leiskite mane. Bet ožiukai sako, tai ne mūsų mamytė, mūsų mamytė, mane užteka. Tada vilkas nubėgo pas kalvį, kad paplonintų jam liežuvį. Kalvis jam paplonino liežuvį ir vėl grįžta vilkas prie namelio. Ir jau plonu balsu sako, mielieji mano vaikeliai, atėjo jūsų mamelė, atnešė šilto pienelio ir saldžių morkelių, įleiskite mane. Ožiukai galvojo, kad jų mamytė sugrįžo, atidarė dureles, o vilkas kaip šoko juos visus. Visus suėdė ožiukus, neliko nei vieno ožiuko. Prisėdęs nuėjo, o eglė atsigulė ir miega. Grįžta mamytė. Pasibeldė į dureles ir sako. Mielieji mano vaikeliai, atidarykit dureles, atnešiau šilto pienelio ir saldžių morkų. Bet niekas durų neatidaro. Įeina į vidų ožkelį, žiūri, nėra nei vieno vaikelio. Pradėjo graudžiai verkti. Verkė ožkelį, gaila jai savo vaikelių. Bet pasislėpusi buvo viena ožkytė. Ji išlindo, mamytė ir klausė. Kur mano vaikeliai? Medė pilkas vilkas, o aš tame pasislėpiau. Pasiėmė mamytė ožkelę, nuėjo prie šaltinėlio ir verda žuveles. Verda, o žuvelių kvapas skanus, užuodė jį ir vilkas. Ateina jis prie ožkelės ir ožkytės ir klausia. Ką čia verdat? Žuveles, A man duosit? eiti šaros ir palauk. Gerai, ten prie tvoros. Einu prie tvoros. Vilkas nuėjo prie tvoros ir laukė, o mamytė pasisėmė žarijų, karštų ir nuėjusi Daug žuvelės. įpylė vilkui į burną. Vilkas staugė iš skausmo, kol padvėsė. O mamytė su savo rageliu
nuėjo, pravežė vilkui pilvą ir iššoko visi ožiukai. Sveiki ir gražus. Kiek daug jūsų. Nuo to laiko vilko pilko nebebuvo miške. Ar graži pasaka? Graži. O dar vaikučiai, nematau to kalėdų senelio. Nu, nejaugi jisai negirdi, kad mes čia taip gražiai. Ne, nesimato. Tai padainuokim garsiai vieną tą dainelę. Gal senelis išgirs ir ateis pas mus. Atsistokim visi. Padainuokim apie apsnigti visi takai. Smagiai ir garsiai. Apsnigti visi takai, smagiai jokai. Apsnigti visi takai, smagiai jokai. Ir tas vėjas pamažu, namato kaip gražu. Ir tas vėjas pamažu, namato kaip gražu. Per baltuojančius laukus šaltis vejasi vaikus. Per baltuojančius laukus šaltis vejasi vaikus. Tegu vejasi tegu, nuo amalo kaip smagu. Tegu vejasi tegu, nuo amalo kaip smagu. Kaip gražiai padainavo ožiukai. Tikrai turėjo senelis girdėti. Aš jau girdžiu žingsnius. Jūs negirdit? Negirdit. Pakvieskim tada kalėdų senelį. Garsiai neranda mūsų. Pakvieskim garsiai kalėdų senelį. Visi kartu. Senas kalėdų senelį. Negirdėt. 3, 4. Kalėdų senelį! Nu kas čia? Ai, Labą dieną pasakykime senelį. Senelį, ar tu nematai, kad aš čia? Kur tu dingai? Ėjome kartu pas ožiukus. Aš nepabėgau, aš su paukšteliais kalbėjau. Aš galvojau, kur tu dingai, ožiukai laukia dovanų, laukia šventės. Ar pažaisi su mumis dabar nors? Bet maišą reikia pasidėti. Gal kur mes maišą padėkime? Va prie namelio senelį padėkime maišą. O ką čia atnešai senelium? Dovanų ožiukam. Eikit, vaikai, pati. Padėkim seneliui. Padėkim seneliui. Va, padėkim. Oi, koks didelis maišas. Ožiukai buvo labai geri, daug visko išmoko. Senelis nori su ožiukais pašokti. Mes labai jau daug šokom, dainavom, bet senelį irgi su seneliu irgi pašoksim. Taip? Padarom gražų ratelį, o senelį pakvieskim ir atsodinam. Senelį duok bakariukų ir lazdą. Oi, atsiprašau, aš Jūs susidės.
pakviesk kokį užiuką, pakviesk, nebijau. Šitą, eik už kelą. O, kokia užkelė. Gal jau šito šokio ir užteks, mes dar mokam jų daug, todėl pažaiskim kitą. Gerai? Senelį vėl pakvieskim į ratelį. Gerai. Senelį nepavargai dar? Na, nelabai. Da, pašauk. Mes tai visą rytą jau šokam. Aš čia buvau pas vaikus kitus. Reikia senelį pakviesti kokį tą ožiuką ir pašokt su juo. Gerai. Gerai. Iš naujo. Gerai. Nori iš naujo. Kaip smagu. Ar dar mes mokam kokį žaidimą su seneliu? Taip, mes dar mokam. Einam toliau. Kukytė. Pajunguškite. Dabar. Savo Kitą draugą, vaikiuką. kitą kokią pastatyti. Dabar aš noriu. Tu čia į vidurį. Eik į vidurį už kelą. O, Pakvieskit, ką nors. Nu, sodinam į savo vietą. Va. Eik. Nenori. Eik. O, ne? Juokas. Nu, va, gražuolė mūsų ožkytė su ožiuku. Stovi ožiukai vidury ratelio, stovi ožiukai vidury ratelio, ožiukai pasakyti savo namus, ožiukai pasakyti savo namus. Aš senelį jau pavargau. aš jau labą galiu. O jūs ožiukai pavargot? Ne. Mes paprašykim senelis gal kokį žaidimą. Dovanų. O gal paprašykim senelis, kad kokį žaidimą mus pamokytų. Senelė, ar pamokysi žaidimą? Palakysiu. Ar mokat ir galima įstrauti pašaukti? Kas dabar įstrausia? Senelis pakvies į ratelį. Ką pakvies? Prašau, mergaitė, eik pašauk. Senelį meistelį mokyk savo vaikus, senelį meistelį mokyk savo
pakvies. Eis gustukas. Ne, kas nori įeiti rato viduje? Aš noriu. Prašau. Aš jau tikrai pavargau. Aš ir pavargau už stalo. Pakvieskim senelį atsisėsti. O kur man čia galim būt prisėsti? Senelį, nuveskim senelį atsisėsti. O dovanas nuneškim, mes nunešim dovanas seneliui. Nešam visi. Ožiukai, nešam seneliui dovanas. Nešam, imkit va čia už. Oi, koks saugus maišas. Nešam seneliui. Oi, seneliui. O dabar, ožiukai, kad visus matytų senelį, sutūpkim prieš senelį. Atsitūpkim. Aš kažkada miške slidinėjau. Oi. O kažkada buvo seneliui sniegas. Gal kas mokat vaikučiai kokią eilėraštį pasakyti seneliui? Mes mokėmės eilėraštį, taip? Apie eglutę Rokas sako. Visi kartu pasakykim. Eglutė žalia, eglutė graži, pavas pasirinko vaikučiai maži. Tave mes papuoš daugybę žaislų, aplink tave šoksim ir žaisim. Naujų metų naktį ant mūsų delnų pavers mums senelis daug dovanų. Nu šaunuoliai. Laukia vaikučiai, visiems senelis atneša dovanėlių. Visiems. Vadovai dovana labai gražiai pagrojo. Vadovai pagrojo. Oi, seneli, koks tu geras. Labai gražiai jūsų vadovė. Atsiprašau už tavo. Ačiū, seneli. Galime žemdę pabučiuoti. Pasireik, jeigu aš duosiu. Prašom. Ačiū, sakykit seneliui. Visiems duos. Aš padėsiu tau, senelį. Padėkit, bet negerbiu. Va, čia tau, gustukai. Oi, kiek čia dovanėlių. Čia tau, Vita, čia tau, Rokučiai. Prašom, gustukai, čia tau. Čia tau, Gunda. Prašom. Čia tau, Rusnytė. Kokios dovanos. Čia, Vistutė, prašau. Prašom. Čia tau. Adelytė. Čia tau, Rusnytė. Čia tau, Saulutė. Kas dar? Kas dar negavo dovanėlės? A tu negavai ką jau? Čia tau. Senelį iš kažkurio vaiko maišelio iškrito kiaušinių dovanėlės. Turiu dovanų, jūs auklytam. Ir mums. Ačiū, senelio. Kur tavo auklyčių nebėra? Jos išėjo turbūt ruošti vaišes. Gerai, jūs galite parduoti jų. Aš perduosiu senelį, labai ačiū. Paklauskim, vaikučiai, ar kitais metais ateis? Paklauskim, ar kitais metais senelį? Ar pakviesi mes kalėdų senelį? Labai smagu buvo pas jūs. Ar patiko vaikučiai su seneliu pabūti? Taip, dabar palydėkim senelį namo. Atsisveik. Lasdą paduokit seneliui. Maišeliu.
Palydėkim. Bagunda sako senelį, kad tavęs pasiilgo. Ai, man bučiuką duoti. Bučiuką duoti. Ai, tau reikia. Mėlieji tėveliai, baigėsi metai, sustojame, atsisukame atgal ir matome, kiek dar daug liko nepadaryta. O laikas, kaip pro pirštus vyrantis smėlis. Čia jo daug, o žiūrėk, jo visai ir nėra. Artėjančių švenčių proga sveikiname jūs visus ir linkime, kad nepritrūktų jums laiko meiliai, laiko poilsiui, laiko geriems draugams, priglausti vaiką, pabučiuoti mylimą, laiko įvertinti klaidas. Bet sveikiname ir linkime jums gražių šventų kalėdų ir linksmų naujų metų. Pamojuokim tėveliams visi. Pamojuokim. Sakykim, sveikiname